Sveiki visi, čia aš Nikita ir šiandien parodysiu jums kaip susirasti dykumos šventyką. Kitaip Minecraft tempo dykumos. Pasirinkite kūrybinius, sydas bus toks, bet aš jį jums dėsiu į aprašymą. Nereikės iškart. Taigi atsidursime paprastoje teritorijoje, o tokioje nesmėlynose, pievose. Ir štai. Turime skristi maždaug šitą pusę, kur mažėja X'as ir susirasti dykumą. Jis turėtų būti kažkur čia. Tai susirasim. Štai, jau matosi dykuma. Ir jinai turėtų būti kažkur čia. Nieko. Praskrisiu, susirasiu. Gal nukasiu. Štai, jau matome šventyklą. Kai matote, koordinatės yra tokios. X12 į 64Z20. Štai. Tikėjimas toks, biškai, užgriautas. Pasižiūrėsim, kas viduje. Graži šventyklą. Žygriausim, kad TNT nepradėtų spavinėti. Štai. Na ir ką, gal pasižiūrėsim, kas skrinėse. Du deimantai, auksų, geležies. Šitam sydė turėtų būti daug deimantų. Pagal viską. Nu, su pusės mėsos man reikia. 19 deimantų. 22. Taigi, iš viso šitame sienė, šitoje šventovėje radom 22 deimantus. 21 aukso ir 5 geležies. Taip pat su pusės mėsos, kurios man iš vis nereikia. Ir kaulų 14.